būkite pasveikinti įsijungę tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos, kur vietos Žalgiris šiandieną tikisi žengti į finalą, tikisi tą padaryti lengvai. Tačiau... kuris gerokai žemesnis už tiesioginį savo oponentą ir vėl. Ir čia Geizas pučia kamuolį. Pas nepataikė tritaškio, nors per pirmas dvejas rungtynes pataikė 6 kartus iš 10. 3-1 greitajame puolime. Geizo tritaškis. Jau dabar, kai gauna tikrai daug minučių, kai daug traumuotų yra žaidėjai. Loverna! Būsimas barceloniškis. Barceloniškis, geras. Tokio dar negirdėjau. Brantas Krofordas perima kamuolį ir sugrūda jį iš viršaus. Čia daug perdavimų, gražiai juda kamuolys Žalgirio atakos metu ir viskas baigėsi Nigelo Hayeso tritaškiu per Vaklį Jokubaičiui palei galinę liniją. Čia surastas Lekavičius ir Jokubaitis laisvas. Čiukšt. Plius 3 ir plus 15 rankose kamuolys. Šis suranda Šulskį. Šulskis arčiau krepšio. Mindaugas Kupšas, kairė ranka, 2 plus 1. Iki nepadoraus, Marius Grigonis didino. Prieš Jokubaitį keičiasi ginamaisiais Žalgiris, Milaknis perima Urmano priežiūrą. Ir pastarasis pelno 2 taškus su varžovo pražanga. Martinas Šileris dalino nurodymus komandos žaidėjams. Čia Rubitas perima kamuolį, 3-1 ir visiškai treniruoti. Tikėtina, jog tas didžiausias skirtumas dar auks. Štai pavyzdžiui dabar Nigelas Hayesas per save dėjimas iš viršaus. Ir Karolis Lukošiūnas aikštėje. Jau trečiajame ketvirtyje. Čia Matulis gražiai užbaigė ataką po Bryanto Crawfordo perdavimo. Tačiau labai operatyviai į gynybą grįžta Martino Šilerio auklėtiniai. Gražus Urbano perdavimas ir Vaidas Čepukaitis. Į krepšį nežiūrėjo. Neleidžia Čepukaitis pirkti kamuolio Gebenui. Ir čia pasismagina Lukas Lekavičius. Atsarginis centras. Rimtas statistas. Tokio apibūdinimo dar nebuvo girdėjęs. Reiks kažkur užsirašyti. Gal statistikos departamente dirba. Ne, ten tik tai linksmi statistai dirba. Čia Jokubaitis kabina kamuolį Gebenui. Ir tiesiog, na, kaip... Rokas Jokubaitis. Metimas netaiklus, Augustinas Rubitas ima kamuolį po varžovų krepšių ir įsirašo rezultatyvų perdavimą Karolio Lukošiūno televizijos žiūrovom. Išties nelengva jaunajam uteniškiui. Astorija, 3 taškai. Prieš tavęs nieko nesitikė, bet tu žaidi Žalgirio arenoje, tu žaidi prieš Kauno Žalgirį, nusiimi kamuolį po lepę ir pelnai pirmuosius karjeros taškus. Retas Šukšta. Ir šitas labai labai gražus, labai malonus akordas ir užbaigė šias rungtynes, kurių Utenos Juventusas nepralaimėjo 20 taškų skirtumų.